Kokia knyga jums paliko didžiausią įspūdį ir galbūt net padėjo tapti sėkmingu verslininku? Jokia, tai ašgi neskaitau. Visai. Tai iš kad visai, man gaila laiko knygoms. O kodėl? Jūs man parodykite tokiu, kuriam knygų skaitimas padėjo milijonierium tapti. Nėra tokių, reikia ne knygą skaityti, o biznį daryti. Paskui prisiskaito tų knygų ir tampa visokiais varguoliais, protinguoliais. Nieko negali pirkti, todėl ir perka mano mėsitos dešas iš kanopų sumaltų. Vis tiek juk vaikystėje ką nors skaitėte. Ką, aš durnas? Aš laukia karą žaisdavau, iš kapeikų. Bet apie indėnus tai visi vaikystėje skaitė. Aliot, pristojim. Aš neskaičiau, neskaitau, tikrai neskaitysiu su tavo knygų. Dar apie čiabuvius kažkokius. Nu, jeigu knyga gera, apie ją pastato filmą. Jeigu knyga šudina, vadinasi filmo ir nestato. Tai yra dabar tas Haris Poteris, nu kur rodo. Tai ten įdomu, specefektai, drakonai, slibinai įtraukia, viską žiūri. Tai kaip tu gali į knygą tos specefektus sukišti? Niekai. Jūs greičiausiai nesusipažinęs ir su lietuvių literatūra. Nu, girdėjau tą barį, kur ten kažkoks piemuo, nežinau, katinuką iš strėlės nušovė. Biliūno apsakymas kliudžiau. Nu, tarkim, tas tavo kliudžiau. Bet tai tu ras tokiu durniu, kuriam įdomu toks būtų dalykas, kaip nieks neskaito. Tu geriau pats veik, atsistok nuo tos savo lovos, pajudink subinę, išeik į lauką ir pats tą katinuką nušauk. Vat visai kiti įspūdžiai. O kaip tos knygos, kurios patarė, kaip tapti milijonieriumi, kaip būti lyderiu, planuoti laiką? Kad aš ir taip pionierius, ką man čia reikia? Tai ką aš geriau parašyčiau? Parašytumėt. Nu, tai aišku, tai kas čia yra? Pasamdyk kokį žurnalistą ten, redaktorių, varguolį, įkišai dešai dantis. Jo, susėdom prie alaus, papasakau, biznis, babkės, pinigai, kur ten kaip ką daryti. Nu viskas, va to ir knyga. Ir apie ką būtų jūsų knyga? Tai apie mane, kaip aš milijonierium tapau, taigi visi apie save rašo. Valinskas, Stano, kas dar? Smoriginas parašė, tas, nu žodžiu, visi parašo. Paskui pagal tą knygą Martinsas kokį filmą galėtų susukti. Būtų pirmas, nu, iš tikrųjų pirmas jo geras filmas. O kodėl? Tai nes gera knyga.